Ir pas mus pirmasis 2020 metų svečias ir pašnekovas, žonglierius, šiaip iš tikrųjų artistas ir muzikantas, Vaidas Baumila. Labas, Vaidėlė. Labas. Kaip tu gyveni? Gerai gyvenu. Gerai gyveni? Aš puikiai gyvenu. O tu gyveni dėl to, kad dar gyveni Tailando įspūdžiais? Aš gyvenu dėl to, kad kvepuoju dar, tai gyvenu. Atsipalaiduok, kažkas labai įsitempęs šiek tiek, ne? Ne, man atrodo, kad tu labiau įsitempęs. Aš dėl to aš labai baltas prieš tave. Tai, klausyk, kadangi mūsų spalvos labai skiriasi mūsų veidų, tai papasakok, Tailandas, kiek laiko tam praleidai, ką ten veikiai? Tailande buvau 3 savaitės, atostogavau. Daug keičiau vietų. Buvau Šiaurės Tailande, buvau saloje, Koh Phangane. Ir vėliau kraustėmės į tokį nacionalinį parką, Khao Sok, kuriame yra didžiulis, beprotiškai didelis ežeras, dirbtinai padarytas, užtvindytas. Ir na, tas kraštovaizdis visas, kai tu jame esi, kai tu plauki tuo ežeru, valtele, labai primena Camerono filmą Avatarą. Iš tikrųjų, nuostabūs vaizdai, na, nenormaliai graži gamta, džiunglės, įvairiausi tokio dydžio vorai, gyvatės, nu, belekas, seniai, belekas. Žiūrėk, tai tu nesi šalininkas, ar ne, to tokio poilsio, kur guli ant šezlongo, geri iš kokoso skanius kokteilius ir tiesiog čilinė. Gėrim iš kokoso tą vandenį, tai nežinau, kiek aš to kokoso prigėriau, bet buvo labai gerai. Bet ne tik kokosą gėriau, vietinis romas labai geras. Okay. Seniukai. Nealkoholinis. Ir alkoholinis irgi. Labai okay. Geras. Vaidai, grįžai į tokį labai aktyvų laikotarpį. Ar jau spėjai kaip į darbus? Spėjau. Tai pirmieji darbai buvo iš tikrųjų ruošimasis šitai kasmetiniai šventai, knygų mugiai, stendui savam, kurį mes paruošėme šiemet. Labai įdomu, labai gražų, jaukų ir šiame stende aš pristatysiu ir pristatau, tiksliau šiais metais, naują savo albumą Milijonai, kurį išleidome vinilo plokštelės formatu. Iš tikrųjų didžiuojamės šituo darbu, dėl to, kad buvo diskusijos, ar reikėtų šiemet kažkokiu tai apčiuopiamu formatu iš vis leisti muziką. Atsisakėm tos temos, kad galbūt tai būtų kompaktinė plokštelė. Ieškojom kažkokių tai įdomesnių variantų ir supratom, kad vinilas yra tas formatas. Trendas, Na, jis jau trendas, jau kokie 5 metai tas trendas. Tai aš nežinau, ar mes čia taikom į trendus, ar tiesiog norime turėti ar vieną kartą gyvenime, ar tai nebus pirmas kartas, bet na, bent jau pirmą kartą gyvenime muzika įrašyta plokštelės formatu. Kad tai būtų ne tik ištikimiausiems fanams, muzikos klausytojams, tiems, kurie nori susipažinti su mano muzika, turėti kažką apčiuopiamo, kažką paliečiamo. Ir ypatingai sakau apčiuopiamo, dėl to, kad pati plokštelė, pas plokštelės viršelis, jis yra tikrai smagus liesti. Ant šios plokštelės viršelio yra išspausdintas milijonų tekstas, milijonų dainos tekstas, kurį galima iš tiesų paliesti. Jis yra taip išspaustas, kad tu gali jį liesti, kaip sakant, kaip beveik į brailio raštą. Leidžiant vinilus, atlikėjai dažnai eksperimentuoja. Vieni išleidžiant nors raudonus, rūžavus, ar ne. Tavo vinilo spalva yra juoda? Taip, juoda. Juoda spalva dėl to, kad į juodos spalvos plokštelę galima kokybiškiausią garsą įrašyti. Būtent dėl to pasirinkome tą paprastą klasikinį variantą, nes tikrai norime ir patys kokybiškai klausytis tos muzikos ir norime, kad klausytojai, fanai, gerbėjai klausytų tikrai na, kokybiško garso atkūrimo. Okei, okay, namie turi pats patefoną, ant kurio gali pasileisti? Ne, neturiu. Dėl to... Ką tu darysi, kaip tu savo, kaip tu savo vinilą klausysi? Aš žinau, aš bei solo, pavyzdžiui, ir bei solo, ir nežinau, ar jie... Daddy was a milkman, atsiprašau, bet ir bei solo, man atrodo, turiu plokštelę. Turiu daug plokštelių ir pridovanotų, ir nusipirktų, kurių dar negaliu klausytis, bet jos labai gražiai atrodo mano lentynoje. Tikrai gražiai. O papuošė namus. Perparduoti, po kelių metų. Šitai aš linkęs keistis dalykais, ta prasme, ir knygomis, ir dovanoti knygas, jau panaudotas, paskaitytas, ir muziką dovanoti, paskaityta, panaudota, ir netgi drabužius. Labai daug apie tai
paskutiniu metu galvoju ir apie tai paskutiniu metu šneku, kad mes na, per mažai iš tikrųjų dalyjamės to gėrių, kurį turime. Veikiau nesisiūskim, nepirataukim iš interneto tos muzikos, kai gali, gal mūsų draugas koks artimas turi, gal kažkoks šeimos narys jau nusipirkęs kažką, ką galima pasiskolinti, išsinuomuoti kitą kartą, jeigu tau tai labai svarbu, arba jeigu tam žmogui tai labai svarbu turėti pas save, tai jisai gali išnuomoti dar kažką ir taip toliau ir panašiai. Ok, nu toks šneki, kaip atrodo, Vaidas Baumila, tobulas vyras. Kokiu turi įdų Vaidas Baumila? Įvairiausių įdų. Ką aš žinau, aš nesu punktualus, aš daug keikiuosi neviešoji erdvėjai. Būna ten Facebook'e ir viešoji erdvėjai, kad vadinkim, susikėjai. Nežinau, aš Facebook'o nebeatsidariau jau, žinok, nuo naujųjų metų sausio pirmos dienos. Bet čia porą mėnesių. Nu, bet žinai, porą mėnesių išlikti, kaip sakant, be sekso, tai sunku. Bet grįši? Net negrįši. Nesiruošiu. Ok, tai nuo šio Vaido Baumilos Facebook'e nebėrasim? Nu, nebėra kažkaip. Okay. Išskyrus mano business page'ą, muzikanto page'ą, kuris perpaustina mano Instagram'o postus. O kodėl tai nusprendėjai? Dėl to, kad aš per daug Facebook'e laiko praleisdavau ir per daug trolindavau, per daug nusišnekėdavau ir per daug... Žodžiu, aš karšto košės esu visiškas ir mane labai veikdavo nuomonės, o Facebook'as yra apie nuomonės. Ir kiekvienas šiknis ten turi savo nuomonę. Ir tu nori tai nuomonėj paprieštarauti, o aš esu toks karštokošis, kuris tikrai paprieštaraus, arba pasiginčis, arba dar kažką. Ir tai mano ir psichologijai kenkia, ir mano, nežinau, ar karjerą labai pakenkia, nes darbo yra, viskas gerai, bet, nu kam, nebereikia, užknisa. Užaugai? Nežinau, gal, jeigu tu taip sakai. Tai užaugai, gerai. Judėkim toliau. Esi vienas iš nedaugelio Lietuvos atlikėjų, ar ne, kuris mėgsta tikrai duetus. Taip. Ir duetus su moterimis. Nu, matai, Lino Benomaičio reikėjo perimti kažkaip tai tą estafetę. Gerai, o kodėl tu dažnai renkėsi duetus? Nes tada taip lengviau peržiūros susirenku. Ai, tai čia tik dėl to? Bet kas tai labiausiai imponu? Ai, ir pinigai. Realiai, biznis ar tik dėl papkių? Nu, man reikia paskolą mokėti ir išlaikyti savo būtą. Šuo kainuoja vis tiek priežiūrą kainuoja. Šuo kainuoja, tai jo. Ok. Bet kuo, jeigu taip jau rimtai, ar ne, kuo tave šis formatas taip imponuoja? Nežinau, atsibodo vienam dainuoti. Ir labai malonu įrašinėti su tais atlikėjais, kurie tau iš tikrųjų patinka, kuriuos tu mėgsti. Tai aš tai norėčiau dar daugiau duetų įrašyti. Tavo svajonė dabar duetų su kuo Lietuvoje? Aš nežinau. Man labai daug atlikėjų patinka lietuvių, su kuriais aš norėčiau įrašyti bendrus kūrinius. Man tas žodis gal duetai yra toksai... atgyvena, gal toks bendradarbiavimas labiau. Kolaboracija. Jo, duetas tai toks, man atrodo, jau kaip šeimyninis susikurtas toksai ir jau ne viena daina, o daina iš dainos tą duetą tu kuri. O čia, mano, tokios kolaboracijos, tokie pasisvečiavimai vienas pas kitą namuose, aš taip galbūt sakyčiau. Ir labai malonu, kad atlikėjai tikrai sutinka su idėjomis, patys ateina savo įneša kažkokių tai dalykų ir iš tikrųjų įdomus darbas. Vienas aš jau pridainavau labai daug, aišku, kad aš nesakau, kad aš dainu daugiau nedainuosi vienas, ne tame bairis, bet malonu tikrai. O su kuo norėčiau, tai labai, čia labai daug šiandien atlikėjų, tų yra, su kuriais aš norėčiau rašinėti dainas. Tu kada grįžai iš Tailando? Aš grįžau penktadienį. Prieš savaitę. Tai, kad šeštadienį tu jau buvai visai gyvas. Toks leisi. Nu, toks šio, bet jau egzistencija, egzistencinė prasme, jau tu čia jau buvai pas mūsų Lietuvoje. Negaliu tais nepaklausti apie Euroviziją, kuri čia tik nuvilnijo. Ar džiaugiesi tuo, ką mes išrinkom šiais metais? Man nesvarbu. O ką tu labiausiai palaikėjai? Ką labiausiai palaikiau? Aš palaikiau Rūtą labiausiai, nes Rūta yra mano kaip ir giminaitė. Ir man jinai tokia jauna, fresh atlikėja, kuriai labai reikia to pospyrio. Ir ją tikrai labai, labai, labai palaikiau. Be abejo, kad palaikiau Monique, savo kolegę.
mes dirbome po to pačiu sparnu, po to pačiu stogu. Ir aš manau, kad Vytauto Bikaus sukurta daina iš tikrųjų buvo labai labai gera. Palaikiau ir kitus atlikėjus ir palaikiau tos, kurie laimėjo. Dabar man, nenoriu keiktis, bet man biškai žinok, nesvarbu. Ai, nesvarbu. Dzin. Dzin, va, dzin, tas lietuviškas toks dzin. Taip. Bet nu, o tau dzin kodėl? Nes nu, tu pats esi bandęs savo laimės laimėjęs. Tik aš dalyvavau, man buvo ne dzin. O kas pakeičia tavo požiūrį? Tu pasakai, daug kas keičiasi. Facebook'o tau nebereikia, Eurovizija tau nepatinka. Kas tau darosi? Čia tave Tailandas kažkaip paveikia? Žinau, ką aš žinau. Dėl visko, jeigu parinsi žmogus, tai kažkaip tai ir užsidepresuosi. Stengiuos kažkaip nemaišyti kitiems ir savo nebemaišyti gyvent. Okay. Man yra dalykų, kurie labiau rūpi tai, ką man reikia sustvarkyti. Savo gerai, ratą, savo nors, erdvę. Nors tau ir nerūpi, bet man pasakyk, ką tu prognozuoji... Nerūp. Bet gerai, ką tu prognozuoji nerūpams? Sėkmės jiems. Ką prognozuoji? Jeigu aš žinok, galėčiau prognozuoti kažkokius dalykus. Ką Vaidas Baumas spėja? Aš neįsivaizduoju, seniai. Neįsivaizduoji? Neįsivaizduoju. Į finalą išeisim? Nu, duok dievę. Duok dievę jiem laimės. Duok dievę laimės. Tegul laimit Euroviziją. Prognozuoju, tegul laimit. Okay. Gerai. Žiūrėk, dabar labai populiarus yra įvairūs TV projektai, ar ne? Taip. Ir atlikėjams būti komisijos nariu irgi, taip. Nu, kažme, dar vienas trendas kaip vinilai. Taip. Esi vienas geriausių Lietuvoje, nu, aš tai tikrai taip vertinu, žmonės taip pat yra taip vertina. Kodėl tada aš nėra? Oi, jau tik ne, nu kokie mes kupus? Nu ne, seniai, nu taip yra. Nu, tarsime, atsidaryk YouTube'ą. Sakyk man tos gerus žodžius. Kartu, kad aš geras. Gerai, geras, tu geras, bet tavęs nėra komisijoje, nei vienam TV projekte. Aš per geras. Bet toks ir geras. Aš per geras. Ne, bet rimtai, kodėl? Tai TV projektai vėl tau nerūpia, kaip ir Eurovizija ir man? Facebook'as? Nieks manęs nekviečia į tos projektus. O kaip galvoji, kodėl? Dėl to, kad aš per daug mėgstu tiesą. Ai. O jau ten reikia vaidmeniauti? Iš kur aš žinau, neįsivaizduoju, seniai, man nesvarbu. Ir čia Danijas nesvarbu. Nu ką pakvies, tai pakvies. Nu. Čia tu naują gabalą kažkas tavo projektu, prodiuseriai. Projektų prodiuseriai. Prašau pakviesti mane į projektą, būti komisijoje. Ir jis bus vienintas. Aš scenoje jau su 15 fucking metų. Aš tikrai turiu ką pasakyt, turiu ką išmokyt, patart, pakritikuot. Ir nesuvadin projektą. Kebra, aš esu čia, gyvas, sveikas. Pakvieskit mane aš į projektą. Norėtum, jeigu rimtai, norėtum ar ne? Galbūt ir eisiu, gal aš jau pakviestas. Ai, čia vėl. Žinai, tas žodis tavo nesvarbu, čia labai daug skamba. Čia tu protivuoji nuo savo dainą. Žiūrėk, aš manau, kad televizija yra labai labai stiprus ginklas atlikėjo gyvenime. Manau, kad labai daug atlikėjų pasikėlė savo vertę būdami televizijoje. Ta prasme, būkim biedni, bet teisingi. Ką man čia meluoti ir tau sakyt, kad o, man nerūpi telikas. Aišku, kad telikas yra labai gerai ir jis tikrai pakelia atlikėjo vertę, pakelia jo žinomumą, klausomumą. Aš nesiparinu, kad manęs nėra televizijoje, tikrai nesiparinu ir nagų savo negraužiu ir neverkiu, žinok, į sofą susisukęs namuose. Tikrai taip nėra. Jeigu mane pakviesi kokią nors projektą, aš būsiu labai dėkingas tų projektų prodiuseriams. Jeigu manęs niekada seniai nepakviesi projektą, tu vis tiek mane interviu visą laiką pasikviesi. Tai koks skirtumas? Jeigu aš būsiu muzikos salėje čia su tiketa, tai tikrai nepraeis nei vienas laivas, kurio mes nepakviesi. Muziką aš vis tiek kuriu, jos klauso neblogai, suknelė tapo grojamiausia daina... Šešis pusė limoną peržiūrė YouTube'ai, bet grojamiausia daina radio stotise Lietuvoje 2018 metais. 2019 metais. Tai milijonai, kaip suprantu, irgi yra tarp klausomiausių dainų. Tai ko man skūstis, kad manęs telika nėra? Nu, gerai, šiandien nėra, rytoj bus, o ryt vėl nebebus. Nu, okay. Žinai. Vienas svarbiausių dalykų, ką mes turime su tavimi atlikti knygų mugėje, čia būtų tau, kažkiek ir man, yra tavo turas per Lietuvą, milijonai. Taip. Nu, tai pakalbam. Pakalbam. Pakalbam apie milijonus. Taip, tu datas žinai, ne? Aš žinau miestus, datas... Aš galiu pasižiūrėti datas. Jis mano kovo mėnesį. Aš datas yra, žinau, pas mane, va čia galim pakalbėti okay, ir apie pašnekam, datas. Jo, pašnekam. Tai tu su milijonais apkeliausi, ne taip ir mažai, Vilnių, Kauną, Klaipėdą, Panevėžį ir Šiaulius. Taip.
Ar tai bus akustiniai, ar tai bus triukšmingi tokie? Ne, pilna grupė, koncertai. Pilnas bendas, rimti koncertai. Mes labai stengiamės investuoti ir į šviesas, ir į garsą. Ypatingai tą labai pabrėžia na, mūsų, sakau mūsų, nes po stogo esame ne vienas atlikėjas. Vadyba, žmonės, kurie mūsų saugo, kurie rūpinasi, ypatingai Romas Michailovskis, manau, kad vienas kečiausių vadybininkų, kečiausių dėl to, kad labai rūpinasi savo atlikėjais, rūpinasi savo atlikėjų pasirodymais žmogus. Ir jo, aš noriu pasakyti, kad mes atvešime tikrai stiprią programą, stiprią muzikaliai, stiprią šviesomis, stiprią garsu programą ir stengsimės nenuvilti klausytojų, kurie įsigys bilietus ir ateis pasiklausyti tikrai, na, manau, kad kokybiškai atlikto koncerto. Dainas jūs žinote, man nereikia pristatinėti dainų, kurias jūs ir taip girdėjote, tie, kas perka bilietus į mano koncertus, jie man atrodo yra susipažinę su mano kūryba ir man nereikia per daug čia lysti kažkur tai ir daug žodžiauti. Tie, kurie nepažįsta mano muzikos, aš labai labai kviečiu susipažinti. Ne tik galbūt muzikos, bet man atrodo, kad koncertuose mes sukūrėme tokią gerą atmosferą, kuri yra dažnai, sakyčiau, netgi tokia netiesmukiška, bet to formalumo tai tikrai atsisakom, žinai. Ir tas barjeras tarp atlikėjo, kuris yra ant scenos ir žiūrovo, kuris galbūt yra apačioje, jis išnyksta, nes man labai labai patinka kontaktas su žmonėmis. Tu labai gerą linkmę traukit. Yeah, yeah. Tu gal matai mano antrą klausimą apie šitą koncertinį turą. Miestus ir datas mes dar kartą pakartosim. Taip, taip. Koncas Vilniuje, tu ruoši nu, super žiauriai gerą production'o prasme, jo idėjos prasme pasirodymą bus 300 šiam scena ar ne kablyje. Taip. Aš labai labai norėčiau, kad tai galėtų įvykti kiekvienam mieste, tas 360 laipsnių dalykas. Aš kažkur tai pamačiau, man atrodo, seną britų kažkokią laidą, kur Tom Jonesas dainavo ant scenos ir aplink jį ten liemenukus mėtė moteris. Štai dėl ko? Ir jisai buvo su grupe okay. 360 laipsnių scenos ir jisai galėjo bendrauti interaktyviai labai su publika visa aplinkui. Tai pagalvojau, kad visai būtų smagu mums išbandyti tokį variantą. Aišku, tada įeina visokie techniniai kažkokie klausimai, kaip mes šviesas reguliuosim, kaip kur mes statysim šviesas. Tada, aišku, yra susitikimai, pasitarimai, kaip galime išpildyti tą, kaip tas garsas suskambės, kaip padaryti, kad žmonės, kurie yra aplink sceną, aiškiai girdėtų, kas vyksta. Tai visi šie klausimai yra sprendžiami, bus įspręsti ir Vilniuje. Vilniuje balandžio 16 dieną, Kultūros bare, Kablys, finalinis koncertas su 360 laipsnių scena, gyva grupė, tikrai stipriais pasirodymais, svečiais, o šiaip tai visur stengsiuosi pakviesti, kiek įmanoma, daugiau žmonių, kurie dalyvauja su manimi ir kaip tu sakei, duetuose, kad prisijungtų prie koncertinio turo. Norėjau paklausti, ar duetų mes pamatysim? Tai aš manau, kad jeigu žmonės tikrai turės laiko, ta pati Justas Tarinskaitė, pas kurią aš kas nuo karto nuvarau sudalyvauti jos koncertuose, Saulius Kliošo koncertuose, tai tikiuosi, kad jie neatsisakys ir prisijungs ir važiuos kartu. Jeigu negalės, negalės, aš ir pats vienas, man atrodo, moku. Nu visai neblogai, išėjus tau ir vienam. Jo. Tai jo, labai laukiu, tikrai žinok, labai laukiu susitikimo, ypatingai laukiu, nešnekant ten apie Vilnių, Klaipėdą ir Kauną, atmeskime tos didžiuosius miestus, bet labai šiaip pabrėžiu, kad labai labai noriu aplankyti ir dar mažesnius miestelius ir man atrodo, kad jau ta kirba idėja, vat Miglė nesumelos, kad mes šnekėjom apie tai, kad po šito koncertinio turo, kur aplankysime ir Šiaulius, Panevėžį dar papildomai, Panevėžį iš vis seniai buvau, o Panevėžys man labai brangus miestas, nes aš Panevėžyje, tiesą sakant, gyvenau 2 ar 3 mėnesius Juozo Miltinio teatre, kuriame kūriau vaidmenį viename spektaklyje, tai Panevėžys man toks artimas miestas. Labai ilgai gyvenai, 2-3 mėnesiai čia yra daug Panevėžyje išgyventi. Jo, bet žinai, kas labai faina su Panevėžiu, kad aš galėdavau visiškai praktiškai nesirūpinti
nors tuo metu atrodė, kad aš ten kažkoks tai žvaigždė, visiškai nesirūpinti, kaip aš atrodau, ten visiems taip nusišvilgti, ta prasme, viskas, aš su kedais, ten su treningais išeidavau į lauką ir tu būdavai save, kas seniai, va tai va, bum. Visi savi, visi savi. Gerai, tu pas paminėjai vėlgi savo aktorystę, nors man, aš kiekvieną kartą, man atves klausti, vis stebiu, ar pas tai, kad aš keičiasi. Tai neužbaigiau, neužbaigiau, kad kirba mums idėja varyti darį mažesnius miestelius, iš vis, į mažiausius, kur žinok, niekada ir nesilankiau su savo grupėje. Mažiai, kaip Plungė, Šilalė. Jo, į visus tas koncertų sales, žinai, tos kultūros namus. Žiauriai noriu. Bet čia irgi trendas dabar tampa. Jo? Jo, čia irgi dabar tampa trendas. Nu, aš esu toksai, žinok, trendų kekšė, biškai. Kekšė, ne, jo. Jo, bet šiaip, bet smagu. Ir labai smagu, kad tie mažesnių miestų gyventojai, jie lygiai taip pat gali pasijausti tai, ir pamatyti. Tame ir bairis, kad ne visi, žinai, tie mažų miestų gyventojai gali atvažiuoti. Aš atsimenu, vasarą mes koncertavom Ukmergėj. Ir Ukmergėj, aš jau nežinau ten, kada esu koncertavęs labai labai seniai. Tai buvo vasaros kažkoks tai miesto šventė ar kas. Ir Hebra, nu, matosi, kaip yra įsiilgę, žinai, ar ten Vaido muzikos, ar dar kitų atlikėjų, bet jie šiaip išsilgia, ir supranti, seniai, nu, norisi tą Hebrą aplankyti žiauriai, man tai yra labai svarbu ir aš tą padarysiu. Aš lygštu, žinok, žmogus esu kartais. Ko paklausi? Kada arenos? Ką žinau? O šiaip planuose yra? Žiūri mane miglę dabar, nežiūrėtų šią. Man biškai žinok, arenos... Nu, nereikia, žinai, daryti areninio, galbūt, koncertų turo per visas Lietuvos arenas, nes jų čia tiek pat kultūros centrų, bet... Kada arenos? Nu, kada? Kada parduosim visus bilietus tada ir bus arenos? Tai čia greitai jau. Jo, labai greitai. Man atrodo, kad vienas dalykas, arenų bumas biškį jau nusileido, nes ką aš dabar matau tendencingai, tai kad arenoje koncertuoti, tai reiškia, kad uždaryti trečdalius arenos uždaryti ir viename trečdalyje padaryti koncertą, jau vadinama areninis koncertas. Tai žinai, nu... A, šitaip tu kandi, nu jo, gerai. Tai žinai, tai jeigu arenoj, tai žinok, aš ir Žalgirio arenoj labai daug kartų koncertavau. Ta, įsingai. Boską salėj. Taip. Okei. Okay. Žodžiu, bet, nu, jeigu tai paėmus, tai tarto tokio, vadinkim, tikrojo, ne trečdalio ir ne dviejų trečdalių. Ką aš sakau, nenoriu čia kažkaip tai viniot labai į vatą. Man arenos, ar kultūros namai, ar šeškiniai prie mano namų, kur trys ateis ir paklausys, kaip aš beatboxinu, arba išgėrę salaus savo niuniuoju dušę, kur nors garsiai irgi trys pas tėvus namuose. kur irgi Instagramo live įsijungęs. Man visiškai, žinok, nusišvilgt, ar tai arenos, ar tai mažiausiai kažkokie tai miestai. Man svarbu, kad Hebra ateina, klauso muzikos visose platformose įmanomose. O ten arenos ar ne arenos, baikim matuotis, žinai, tais, kurie iki kelių. Ta prasme, pasibaigia šitie bairiai, jau tai, žinai, nebūk kaip tas komikas, kur 5 metus iš eilės tą patį bairį sako ir visiems vis dar jokinga. Gal irgi gerai? Nu jo, okei, okay. Tai milijonai per Lietuvą, bet Vilnius, Kaunas, Klaipėda. Bet ne, tu nesišlikštų žmogus. Aš nesu, ne. Jo, gerai, ačiū. Jis grįgė, vau, gausi čia vieną. Tai žiūrėk, milijonai. Tikriausiai po interviu reikės naują tau pirkt šitą dalyką. Milijonai. Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys, ar ne? Kovas, balandis. Teisingai? Taip. Žinai, noriu pasakysiu datas. Davai dar datas išvardinu. Žiūrėk, davai. Kovo 19 Šiauliai. Šiauliai. Kovo 26 Kaunas. Kaunas. Kovo 27 Panevėžys. Balandžio 2 Klaipėda ir balandžio 16 pabaigiant Vilniuje. Bilietus galite įsigyti tiketa.lt. Jūs dainininkai savo tekstus puikiai mokat, juos mokat nerealiai gerai sudainuoti. Taip. O kas būtų, jeigu aš tau duočiau lietuvių liaudės dainų, tokių gerų pop dainų, bet tau nereikės jos dainuoti. Ką man reikės padaryti? Mes esam knygų mugė, ar ne, tai įsivaizduok, kad tu esi ryškus Lietuvos poetas. Mhm. Ir vat, aš tau duosiu Ivą. Nu, ryškių mane tikrai vadino, labai dažnai. Gerai. Ir tu gausi Ivą Katyčių dainelę. Čia liaudės daina? Ne, nu čia aš tiesiog kalbu, kad čia tokia gerokai sena daina Lietuvos pop muzikos padangiai. Ir prašau jos nedainuoti, o kaip poetui
su deklamuoti labai aiškiai. Man nereikia. Davai. Bet kačiuk, pabūki. Kačiuk, padūki. Pabūkim. Pabūkim. Im tekstą. Gerai, gerai. Davai, im tekstą. Ai, pabūkim, pabūkim. Padūkim, bet yra padūkim. Padūkim yra. Bet ne, nu, antroji, tu pasakai, davai. Tai tada biškiai reikia tokį popuotinį balsą. Kačiuk, padūkim. Kačiuk, pabūkim. Miau. Miau, miau. Bendraukim, ar tik? Kačiuk, padūkim. Kačiuk, pabūkim. Miau, miau. Miau. Bendraukim, ar tik? Bendraukim, mėlėjai, bendraukim. Bet net šita daina gerai suskambėjo. Iš tavo lūpų. Ačiū tau, seniai, labai. Sveiki, dar kartą sveikinamės vėl su jumis iš knygų mugės muzikos salės. Jeigu prieš tai aš turėjau moterų vadinamą seksualiausią, vieną seksualiausią Lietuvos atlikėjų Vaidą Baumilą, tai dabar pas mane yra karalienių karalienė, jaunoji Lietuvos atlikėja, viena gražiausia Lietuvos moterų, viena geriausia Lietuvos atlikėjų, man geriausia atlikėja, gerai? Gerai. Monika Puntytė, Monik, labas. Labas, tau. Kaip tu gyveni? Gerai gyvenu, mačiau prieš sakant karalienių karalienę, sudrėvėjau iš kilų, o jau taip, tu žinau, čia gerai. Ar būtų neužpyk, žinai? Pagalvau, ką Jordana pasakytų, bet... Taigi, žinai, čia Jordana sėdėtų, tai manau, kad irgi tie žodžiai jai net gal geriau liptų šiek tiek. Ai, čia tik tau taip atrodo. Klausyk, aš iš karto prie esmės. Nu, aš jau ir baidus, kai būnu kartais toks šlikštukas. Eurovizija praėjo. Čia turim daug žiūrovų, beje. Jūs nematot, o mes jas matot, tai jie tai mums spaudimo atlieka, nes visi nori mano parašų. Klausyk, Eurovizija jau praėjo, jau išgyvenai šitą, emocijos atslūgo, kaip pati visą tai vertinė. Tai kas atsitiko, kas neatsitiko? Kaip ir sakiau, prieš tai taip nuoširdžiai išnekėjom. Tai dabar irgi taip pat nuoširdžiai pasakysiu, jog man dar trūksta savaitės, kad kokios geros savaitės, kad sudėliočiau viską teisingai, teisingus talčiukus, nes praėjau įvairiausią amplitudę emocijų ir toks buvo absoliučiai visko. Įvardink emociją, jinai greičiausiai buvo pas mane. Isterija. Tai buvo. Tikrai okay. Buvo. Bet tikrai mintis apie savižudybę. Ne, gal labiau tada, kai atsibundu ryte ir suprantu, kad svajonė neišsipildė. Bet viskas gerai, tarsi, aš iš vieno žmogaus gavau labai fainą tokį pasakymą, kad kartais tos dalykus, kuriuos tu nori daryti, nebūtinai gausi jų daryti. Ir nėra nieko blogai su to. Yra blogai, jeigu tu reaguoji kažkaip ne taip, kaip turėtum. Tai aš stengiuosi visą prisiminti ir kažkaip sugauti prasmę, kodėl taip nutiko. Nes aš manau, kad viskas vyksta dėl priežasties. Atvažiavo tavo gėrimas į studiją. Turiu kakavos. Ačiū. Nu, kaip manai patiko, ko tau pritrūko? Ar man kažką pritrūko? Nu, ko pritrūko, kad nelaimėjai? Šokio. Ai, jau, turėjau tokį. Ai, nu, jau, čia buvo. Ne, aš suvanu, kad pritrūko, nepritrūko. Aš manau, kad tai buvo vienas stipriausių finalų labai ilgą laiką. Na, darusia, aš sakiau, ar pralaimėsiu, ar laimėsiu. Aš džiaugsis tokiu dėl tokio dalyko, kad galvau konkuruoti su labai labai stipriais atlikėjais. Ir realiai būtų pasibaigę, bet kokiu iš aštuonių variantų šeštadienio vakaras būtų buvo gerai. Nu, gal ne visai iš aštuonių variantų, bet beveik visi. Čia save nurašė kažką, nu gerai, neatskleis. Ką prognozuoji mūsų finalininkam? Ką prognozuoju? Aš tikrai nuoširdžiai norėčiau, kad pasiteisintų šitos mūsų išrinkimą. Kad nebūtų gėda. Tai, kad nebus gėda, tai faktas. Mes jau išleidom labai linksmą dainą su gera žinute joje, kiek aš girdėjau žodžius. Ir įsimintinu šokį. Tai kiek jau jisai tenai lips, žiūrėsim. Čia žinai, tokio dalyko nepriversi. Kaip ir jie neprivertė Lietuvoje, kad tai būtų.
aš tai treniruoju dabar, nes nu, net nebejoju, kad nu, dar kokias savaitėlės su tuo gyvensi, visur, kur dalyvausi. Čia esu kaip pas psichologą, ant savo kūnės atsisėdus. Išsivert gali, nieks nežiūri dabar, tos didelės akis nemato nieko. Nu tai gerai, dabar žiūrėk, nori tai išgąsdinsiu? Nu. Tu kelis mėnesius gyvenai Euroviziją, TV projektu, jau kokį pusę metų turbūt gyveni. O tu nepamiršai, kad 25 balandžio turim didelį reikalą? O, dieve mano. Klausyk. Ne, nepamiršau iš Pirmas Monik atlikėjos solinis areninis, ne kažkokios koncertų salės, o arenos koncertas. How do you feel? Nežinau, mes praeitais metais čia vat beveik pats sėdėjom ir kalbėjom apie valdovų rūmus dar, o šiais metais jau kalbam apie areną ir nu, man tikrai toks, nu, truputį, žinai, bėga širpuliukai. Strain, tikrai, tai toks, nors aš, don't stop the strain, let's keep it rolling. Jo, tegu viskas vežiuoja, klausyk. Virš vandens, ar ne, tu turėjai jį valdovų rūmose praėjusią vasarą, dabar arena, lyg ir pavadinimas tas pats, ar ne? Programos, bet aš net nebijoju, kad bus kažkas kitaip. O kas bus kitaip? Bus kitaip, turbūt pats pagrindinis dalykas, tai kad prisidės Make Me Human daina, bei dar keletos kitų iš naujausio albumo, kuris dar vis dar kepykloje sėdi. O kada jis bus iškeptas? Čia irgi data, kurios nežinau tiksliai. Ne, daug nežinai gyvenime nieko. Jo, aš labai norėčiau, kad tai vyktų kuo greičiau. Ir mes jau esame pusėje, tai tikrai yra šviesa tunelio gale. Bet koncerte šitam, manau, kad labiausiai kas keisis, tai istorijos, nes aš labai labai daug patyriau visko per šitus metus, nuo, net ne metus per šitą, nu gausius beveik metai, tai kiekviena ta daina man reiškia vėl kažką naujo ir man rodo, kad ir klausytojams lygiai tas pats yra, kai jie klausosi tos pačios dainos, bet atrodo, kad tarsi jau primena visai ką kitką, tarsi atradai naują prasmę, tarsi kažkoks nauja istorija prigijo prie, tarkim, naujos istorijos. Nauja istorija prigijo prie tos istorijos. Čia gerai. Daina, tarsi, nu, tiem, kas nežinau. Gerai. Koncertą aptarėm, ar ne, pasiruošimo detalių kažkokių galės kleisti? Ar tu būsi scenoje tik viena atlikėja, ar tu su kažkuo darysi, kaip mes su Vaidu naują žodį savo atradom, kolaboracijas? Kolaboracijas scenoje. Aš jau darysiu kolaboracijas. Nu, kas bus dar kartu su Monik? Manau, kad tie, kurie tikrai ne pirmą kartą yra mano koncerte, žino, kokius veidus aš mėgstu pasikviesti pas save ir kokius balsus mėgstu girdėti savo koncerte. Manau, kad pasikviesim dar kai ką naujo. Kadangi tai yra dar labai labai trapus, bet mano labai užsibrėžtas planas, tai aš nenoriu jo dabar sugadinti pasakant, bet tikrai yra mintis nustebinti ir su svečiu naujo koncerte. Visiškai naujo? Taip. Ok. Kiek tu pati gali daryti įtakos ruošiantis šitam koncertui? Tarsime, ar tai nusprendžia tavo vadybą ir tu darai tai, ką jie pasako? Ar tavo žodis yra labai svarus šitam pasiruošime? Taip, kaip tu nori. Jau. Nes kaip būtų, nenori aš tai sparinti, bet nu, iš tikrųjų, nu, čia yra arenis, kontra, čia tau nešypsa, žinai, kultūrgė užlyt ant scenos. Taip. Tai iš tikrųjų gal žiūrovai, kaip aš ir minėjau prieš tik išnekėm apie Lietuvos balsą, galbūt šono mano, jog mano, nežinau, darbas yra tik tai užlipti ant scenos ir padainuoti, bet tai visai yra tiesa. Ir aš labai džiaugiuosi, kad mes su komanda esame visiškai vieningi. Esame tiesiog pavyzdys to, kaip turi dirbti du žmonės. Du žmonės, tai turiu minėjai, kad tai mes esam tos pradininkai, sugalvotai, po to prisijungia daugybę kitų žmonių ir jie mums padeda, jie yra absoliučiai mums nepakeičiami, o tada ateina sprendimo momentai, kai turim priimti sprendimus ir mes šitoj vietoj būnam visada turim vienas kitą užnugarį ir visada paisom vienas kito nuomonės ir būtinai visada pasitarėm dėl visko. Ir man žiūrėjai patinka tai, kad tu esi viena iš tų žmonių, kurie mėgsti ir moki parodyti, kaip gyvena žvaigždė Lietuvoje šiaip. Taip? Nu taip. Manai, kad tikrai moku, nes aš kartais pasidarau insecure labai apie tai. Ne, bet juk tai, kas yra, nu,
paprasta, tiesiog parodė taip, kaip tu jautiesi, kaip tu atrodai, kaip tu gyveni tuo metu, nu tai yra faina. Žmonėm tai patinka tokiem, žinai, visokiem slapukam, kaip aš, pažiūrėt, kaip jį gyvena tos žvaigždės. Tai, žinai, ko pas tai niekada nepamatau? Na, kad kažkas bičio šalia tavęs būtų. Ar tu jį slėpė, ar jo nėra? Jo, aš jį rusį laikau prie rakintą ir ateinu pamaitinti. Nenurimtai. Nes kažkokia tokia skrajoji, sumylėjus gal, ne? Aš dabar skrajojant atrodo. Nu, gerai, sakyk, ar turi berną. Aš kaip įdagoju, kaip kitaip išpekti iš tavęs tai. Sakiau, kad kol nebus ant ranko žiedo, tol aš berną savo nerodysiu, nes jie per daug yra nestabilus. Klausy, čia jie nestabilus, ar tu nestabili jos pasirinkdama? Jie, aš iš tikrųjų miškai gal... Ir tavo yra kaltiesa, ne? Jo, yra ir mano draugai. Okei, bet žodžiu, liūdna nebūna, viena nebūna. Kartais net norėčiau viena pabūti. Ne ta prasme, kad visą laiką bernas kažkas šalia yra manęs, bet ta prasme, kad labai labai dažnai aš randu save žmonių apsuptyje. Ir aš man visą laiką to reikia, bet kažkaip vis karts nuo karto pastebiu, kad gal vis tik per mažai laiko skiriu savo pasimatymams, savo, su savimi. Tai šitą vietą, jau, bernų tema yra man labai jautri ir nesulinkusi labai atvirauti. Na gerai. Na, man tik, žinai, galvau pasakys taip arba ne, nu, bet čia daugiau jau pasakėjim, čia jūs esate duosi. Klausyk, nu, minioje tave atpažinti darosi kas kartą vis sunkiau, nes tu būt esi viena dažniausiai Lietuvos atlikėjų bekeičianti savo išvaizdą. Mhm. Kodėl taip vyksta? Pasakai vis sunkiau, tai tarsi... Aš, ne, nes aš nebežinau, kokia... Aš laukiu tave šiandien ir galvau, kokia Monika ateis šiandien pas mane. Raudona, geltona. Geltona. Kažkaip man atrodo, aš... Ar čia nusėda jau? Ne, aš manau, kad nenusėda. Tai aš dar prieš porą mėnesių buvau visiškai kitokiais, nu gal ne visiškai, bet kitokiais plaukais. Ir sakau, aš manau, kad esu... Tiesa, plaukų spalva gal apsiraminau dėl to, kad pastebėjau, kad žmonėm pradėjo rūpėti labiau spalva, negu aš pati ar tai mano muzika. Ir šitą vietą aš gal tokį ir statementą tam tikrą padedu, kad aš labai noriu papasakoti istoriją savo, o mano plaukų spalva to nepadeda padaryti visai. Ir, pavyzdžiui, Make Me Human ir buvo viena iš tų istorijų, kurias, kodėl, žinai, yra kitą kartą skaudu girdėti, kad tavęs nepalaiko ar kažkaip nepripažįsta, tai dėl to, kad, na, įsivaizduok, jeigu atveri širdį, va taip sėdėdamas ant sofos su karštu gėrimu bodelėje ir visiškai viską papasakai, kas guli širdyje ir tu žmogus sako, jo, ir daina. Kitas? Jo, ir tada jautiesi mažu mažiausiai sudaužytą širdim, žinai, ir kai tokių yra daugybė, tai ta širdis įskyla, bet ją sugydo visada tie, kurie sėdi šalia, žiūri va taip į akis ir sako, tu man rūpi, bet tu tai man rūpi. Ir aš manau, kad čia ir žmonėm apskritai visiem jo, yra pamoka, kurie gali pasiimti ir savo gyvenimą į savo kasdienybę, kad mes labai dažnai mėgstam atsisukti į tuos, kurie nusisuka nuo mūsų ir visai nepastebim tų, kurie žiūri mūsų gražiom blizgančiom akim. Ir kad ir dabar, vat, stendė, vos tą patį supratau, nes nuėjo žmogus, pamatęs mane, visiškai neprijęs pasisveikinti ir prie mane stovė dar 30 kitų žmonių, bet aš kreipiu dėmesį į tą žmogą ir galvoju, kodėl su mane nepasisveikino, ar kažkas blogai, ar tada. Ir aš suprantu, kad pala, aš turiu 30 žmonių į mane atsisupisiu, laukiančiu pasisveikinti su manim. Klausyk, bet tu tokia jautri, o tu visai kaip dabar kai jautri, ar tu čia dabar kažkaip tu tokia labai sulik amžiom, sulik patirtim, tu vis kažkaip... Jautrumas pas mane kaip visą laiką, ne? Jo, bet šitą vietą gal nebent galiu pateisinti tom, kad aš pradėjau tuo toliau to mažiau šnekėti atvirai. Man toks truputį... Nudegiai? Ne tik, kad nudegiau, bet toks atėjo supratimas, kad viską gražinti ir niekada nesakyti, kad aš ten kažką netaip pagalvoju, kažkaip ten verkiu ar isterikuoju, ar ten nėra nieko blogo. Žmonės kaip tik pasijaučia mažiau vieni, kai išgirsta, kad ir man tai būna, nes aš žinau, kaip lengva yra pasidaryti iliuziją, kad vada žmogus už Instagramo ekrano, už stendo yra tas, kuriam viskas yra visada gerai, visada jam šviečia saulė, rožė.
rožių žiedlapiais palydė į namo viskas nors ir, ir pasitinka, žinai, visada... Apsauga čia jo. Viską, nu, visą laiką. Nėra kasdienybės, nors mes... Aš lygiai taip pat ieškau, ką tik žos, kai ilgai parkingo. Kaip ir visi čia atvažiavę. Tu gyveni kaip mes, aš tai čia kažkur arti pastačiau, žinai. Man gyviau. Dėl to, kai atvažiuojant šiau, tai tai yra unimėtas, nu, čia labai paprasta, nereikia mėgoti, žinai. Dar grįžtam prie tavo stiliaus. Tu pati visą savo įvaizdį kuriesi ir save prižiūri, puoselėji. Šiandien taip. Šiandien taip. O šiaip? Jeigu turime komplimentą šiandien, tada šiandien taip. Aš jau sveikas, šiandien labai gaiš atrodai. O faktas, kad sceną lipant dar kažkur tai ten, nu, kad ir kur mato labai daug kamerų, labai daug akių, tai aš visada kreipiuosi į to specialistus ir profesionalus, nes vis dėlto savęs neskaitau vizažo ar ten plaukų specialistės ar ten įvaizdžio, žinai, tai gal kažkada tokia bus, bet aš jaučiuosi gerai tame, ką darau pati gerai, o yra labai labai talentingų žmonių pas mes Lietuvoje, tai... Ok, dar jos klausimas. Jeigu galėtum atsūti laiką atgal, ar Monika Pundziūtė vis dar būtų Monika ir dar būtų atlikėja, ar nebesirinktų šito kelio? Tikrai rinkčiausi. Rinktumėsi? Visada. Kiek tu mane begrąžintum atgal į praeitį, visada rinkčiausi. Gal daryčiau kažkokius kitus dalykus kitaip, gal kažką tai rinkčiausi pasielgti vienai par kitai, bet visada rinkčiausi tą patį kelią. Gerai, o kas atsitiktų, jeigu vieną dieną tavo populiarumas tiesiog dingsta, yra planas B, ką tu toliau tiesiog? Mes dabar košmarus pasakėmės kitos. Ne, nu aš tiesiog klausiu. Ką aš daryčiau? Tai, nežinau, galbūt rinkčiau surašyti muziką kitiems. Labai labai myliu kūrybą, absoliučiai neįsivaizduoju savo gyvenimo bijos ir net jeigu ir jos niekam nebereiktų kad nors, jos reikėtų man, tai tos dainos būtų skirtos man. Ir kažkam, kas arti manęs būtų. Tai aš šiaip tai dar žinau specialybę, kurią galėčiau išrasti netgi pirmoji. Ir čia yra patentas oficialus dabar bus pasakytas. Kad galėčiau būti muzikinė psichologė. Išklausysi problemą, vietu to, kad atsakinėčiau psichologiniais terminais. Aš išrašau kaip receptą vaistų, taip išrašau dainų receptą. Dainų netgi. Playlistą. Kurių reikia klausyti, kad pasveiktum. O jeigu tokios zonos nėra, aš parašyčiau tokį. Alright then, čia geras. Jau taip, į pabaigą linkstu į pabaigą. Esi nekartą sakiusi, kad labai mėgsti naujas patirtis. Mm-hmm. Kokia tavo buvo paskutinė nauja patirtis? Eurovizija. Čia tu ją vedi kaip patirtį. Tai nebuvo tiesiog vienas dar tavo koncertas su Ne, žinok, ten buvo visiškai kažkas kito. Man kitas dalykas, kur šovė galvą, tai šuolis parašiutu, bet aš suprantu, kad tai yra visiškai out of topic. Tai visi. Ne, geras. Iš kiek metrų šokai? Iš kiek kilometrų? Keturių. O šokai viena, ar ten su tuo bišu prilikusi? Aš tuose čia nesidėčiau, tai man sotas, jeigu aš būčiau vienu šokis. Jo. Nu, kiek čia galima laukti? Kiek čia? Ai, jau per vėlų. Eik, bet aš labai taip gražiai sulyginau, žinok, su čia vat prieš pat Euroviziją, dėl ko aš sakau, tai yra nauja padarytis absoliučiai, nes kai aš supratau, kad yra, ką reiškia paleisti save, ne? Dažnai tik jie sako, ne, va, reikia paleisti save scenoje. Tai reiškia, ne, va, tai įsijausti į dainą. Ir aš supratau, kad tas jausmas, kai tu sėdi ant krašto lėktuvo prieš pat šokant, yra žiauriai baisu. Ir yra ko nelygiai taip pat baisu, kaip paleisti save ant scenos dainuoti. Nėra tiesiog, kad užlipi, na, tu talentingas, tai va, tu ir paleidi save. Ne? Ne, nėra taip, reikia įveikti baimę kiekvieną sykį. Kad tave, ir čia yra ta baimė, kad tu nebijai, kad tave gali atstumti, nebijai, kad tave gali, žinai, ir mylėti. Gali būti bet kaip, bet tas vat vienas žingsnis ir tu free falling, žinai, su parašytu nuo to lėktuvo, tai vat čia yra tas skritimas į dainą. Nusileidė, jau tai nubandė, oi, ačiū, viskas suvaidėjau. Mačiau video, tarp kitko, buvo su GoPro-škė, jo. Nufilmavo. Ai, tave šokai čia. Nu ir kaip, nevainau kas. Ne, bet pagas mėnukas jokingos, Jesus Christ, ir sen nemačiau visą veidą tokių mėgų, negat gyvenime. Tokį šiandien darom challenge, žinai. Jūs dainininkai puikiai mokate dainuoti dainas. Taip. Tekstus mokate mintinai ir idealiai, o mes žinai, ką sugalvojom. Kaip skambėtų Monique, jeigu Monique būtų, nu, čia su knygų mūgė šiek tiek tema, jeigu Monique būtų
poetė. Okay. Aš tau duosiu Bavarijos dainą angelai. Nenori iš to dienos? Nenoriu. O ne labiau į tą, kad reikės dabar turbūt poetiškai skaityti. Ir tu dabar turėsi nesudainuoti, o žinai, kaip padeklamuoti angelai pirmą posmelį su priedainiu. Nu, ir dabar visų akis nukrysta į Moniką ir štai. Bet aš tau skiriu gerai. Tu man skiri. Angelai. Laurynai, aš maniau, meilės neberasi jau, kaip tu manęs apklausiai. Aš sakiau, laimės nebėra daugiau. Ir tada pamačiau stotį tave. Ir tada meilė gimė širdyje. Angelai, lūpomis bėgioja. Angelai, bučinis nešioja. Angelai širdelės vilioja. Taip? Lengvai. Nu, klausykit, ploja dabar visi už kadro. Aš žinau, kad mes čia kažkur turėjom plojimų, bet dabar neturim plojimų gaila. Žiūrėk, jo, Monika, nu, žiūri gerai, turim planą C. Čia man plojimai. Čia tavo plojimai. Yeah. Tai turim planą C, jeigu vidru kažkas, tai jau su poezija puikiai susivargysi. O dabar dar traukiu iš kišelės kitą įrenginį. Prieš tai, prieš tave pas mus čia buvo Vaidas Baumila. Ir Vaidas turi tau klausimą uždavęs. Monika, ar tau patinka big spūninti ar small spūninti lovoje? Aš labiau mėgstu small spūninti. Taip vadinasi, ne? Jo, tai čia yra, kai tave apsikabinti. Taip, kai mane apsikabinti. Okei. Okay. Bet čia yra koks nors tipo, asmenybės bruožo? Tipo... Aš nežinau, galėsim jo paklausyti. Gerai. Gerai palaivo. Gerai. Okei, okay, tai ačiū tau, Monika, labai už tavo skirtą laiką mums. Didžiausios sėkmės koncerte, 25 balandžio, koks įpazimas arena, yes. Nu ir ką, aš tikiuosi Eurovizijos treną dar tai pamatysiu, čia nebuvo melas, kad tu vieną kartą dalyvausi, tu dar kartą varysi. Nu gal ir nevarysi. tai dar kartą ačiū tau, ačiū visiems, kurie žiūrėjote.